Ну, блядь, Cruising Streets of for Gold, короче, варисим, блядь, пасирингте стресо, короче. Nes čia strytą tai nepasirinksiu, aš, karočia, jau sako, šokinėjomės iš džiaugsmo, karočia, kad tuchas, iš dušės toks. O tu, kuro, nešokinėk tu ten, etu, ką darai? Ką tu darai, mane snaipina jau, karočia, iš naujo vėlą. Tuo aš tau parodysiu. Jau, kuro, tie programuotojai, kokie šūdinai. Jau mes matom, karočia, Rusiją, kuri čia šokinės. Bet jau, karočia, papuolė, žinai. Jie turi tik tai, žinai, tam, kad, oi, čia aš susisakau, karočiai, tai jie turi. Na, gerai. Nu, sako, vėl, bled, sako, susisakau, bet ne tą sūdą. Čia, mes jau, karočiai, apgavom iškirys. Čia dar, ar į garantę susisuko, karočiai, 10, sako. Kuri čia labiau 10, žinai. Jau, nu, sako, 10 ir 10, kurva. 10 iš 10 susisakau. Kur va, jau, karočia, snaipina irgi. Nu, gerai, bled. Jau, aišku, jau istorija baigėsi, tai kažkaip turi vis tiek toliau kurti, žinai. Nu, čia, kur čia pradžia, žinai, tas Šreko. Sako, va, Šreką radom, kur va. Iš pradžių būna seksi kukis. Nu, kur čia tas zulevelis, žinai. Čia klaustukinės kartą pasiėmė ir dabar... Visas žuvis čia teka kažkodėl tą zulevelį, visi nori pamatyti, žinai. Sakšoko, aš irgi noriu zulevelį pamatyti, bet už manęs kažkokį skrymą, žinai. Žinai, kai pagaliau užsidė tą, blėt, žiūri ir ar aš jau, karočia, pregnant ar nepregnant, pasirodo čia gal dievas kažkoks yra, nieko, gandrai atskrenda, kur nusineša dievus visus. Nežinau, karočia, reikės būti daktaru ir išsiaiškinti, kaip ten gimsta tie vaikai. Pasižiūrėti jau kažkokią konspiracijos teoriją, jau aš šitą pamiršęs esu biškį. Gal mane jau kuro išgeria kroj ir mum reikės abiem, karočia, pasižiūrėti, kaip ten tas vaikus gimta, ar ten yra pilve kažkas tai. Arba tas daktaris vėlas jau kuro pedofilas. Nu, kažkas tai, blėt, konspiracijai jis rado, žinai, bet tas... Ta, žinai, atėjo kažkoks vektoris ir sako, reikia šitą paimti, karočia, šitą namą, karočia. Bet susikirto kažkokie du gaidžiai. Ir tai žiūri vektoris, kuri čia, blėt, paimti, žinai. O čia tau dėl ko čia kirtasi ir čia, žinai, tą namą, žinai. O čia kažkoks tai obolys, tai ir ant venomis, sako. Ir dar čia, karočia, aš čia policijai dirbu, aš irgi kuro kėdas, žinai, vaidinu, karočia. Šreke. Nu, čia, karočiai, pirmąją seriją Šreko mes po 20 minučių varom, nes po to išsijungia kažkas nesnikanalina. Nu, sako, džiabas, aš čia biškį parožinsiu, biškį aš toks prie mafijos bosą, visi žino, kad aš čia spalvingas gyvatė esu ir aš, žinai, aš toks kaip nintai. Bet aš gal kažkokį pai užuodžiau, blėt, aš jau kurvo įmerkiu vieną letiną, žinai. Kad čia vandens pribirtų, žinai, aš kažkai jau magiją darausi čia savo, kur su vandeniu, žinai, bet kažkas nesidaro, žinai. Bet kažkur ten, aš jaučiu, man įsubinę kažkas lenda, kažkas lavina ir mane dar lavina, kažkas čia dedasi, žinai, įdomiai čia. Ir gal užaičiau dar tą, žinai, ant vienumo norą labai didelį įsipildymą kažkokią, tai sako jau šūdus. Šūdas gaunas, kažkai, kur čia bėgi, blėt? Ir sakau, aš čia kažkas sen kasas, žinai, žemės. Tu sako, jau, blėt, jau šūdų pavadinai, aš jau tavęs suspardysiu, žinai, sako. Gal čia mano ta dukra, kurva pavadinai, žinai, jau įsiganda visi, žinai, čia dega kažkokio jau morio galvoje. Nu, kurva, aš čia jau persispardys, tas mafijos bosas, sako, išjungsiu aš tave. Ir sako, jau degino, štai jau letlą, matas, kur va, deginas ir dar ten kažkokį kiaušinį, jis įsižiūrėjęs, jis nieko nežiūrė, tik tai kiaušinį, žinai. Sako, aš irgi mafiją pasidarysiu, kur va, savo, blėt. Kas čia, blėt, kokį sūrį ten pamatėjai, kur idiotas. O šitą sūrį, žiūrėk, ten, kur kepenas, žmonės, kur morinas, ką tu čia žiūri, blėt. Ką čia žiūri, čia Rusija nori pamatyti, užsienį kažkokią tai, blėt. Aš čia kurva ant kilpas, bet aš jūs tiek tai kurva į lavą, blėt, sumetu kurva kaip šūdą. Sako, blėt, aš zuikį kažkokią pamačiau.
kur čia teleportuojas, blėt? Jau kur mirė, jau teleportuojas, sakau. Kas čia darė, žinai? Na, aš čia kažkur pasiklydęs, dievų miške, sakau. Ja, tu čia, nu, nes aš lavą taip pat įsipyliau kažkaip tai įpiso mane, bet aš kai nepaskendau, aš čia plaukiai, žinai, po tą dievų mišką ir žiūriu ir randu kažkokį tai snukiuką. Nu, švytė tas snukiukas, bet tas, blėt, per tamsą nesimato ir aš bijau, kad jis išnyks, žinai, tamsai, tas kiškis. Aš galvoju, nu, ką daryti, žinai. Sakau, užsidėk šitą nosytę, karčią, gal pamatys dabar tave. Per teliką parodys ir Šrekas, žiūriu, jau nori išeiti, žinai. Jau, karčią, nori išeiti Šrekas, karčią, tai. Užuodė irgi mano obuoliuką, karčią, ir kad kažkokį tarakoniukų užuodė. Šį galvoja, čia už Šreką šalmas, žinai, bus. Gal čia tiesiog sutraiškyti reikia, žinai. Gal užuodė, kad čia va tavo identitetas kažkoks tai. Per vidurį paleistas ir tu galvoji, čia išsisuksiu biškį. Na ne? Tu atgal negali išsisukti, nes tu jau, žinai, jau sudegsi, karočią, tai reikia kažkaip į priekį. Sako, bet kur čia papuoliai, žinai, su obuoliu, karočią, atini. Ir sako, Šrekis lovas. O čia ne mano lova, žinai. Kas čia, tu žalia rodai, tu čia kažkokia purpal. Kažkaip nesiderina, žinai. O čia aš irgi žalia, žinai. Sako, jau Šrekas, kur, ką tu čia darai, blėt? Kur tu čia papuolė, blėt, kažkoks asilas, žinai. Nu, nako, aš čia turiu cigariuką, aš tau galiu pridegti, žinai. Kaip tu čia pridegsi? Aš tau galiu trupinėlį. Nu, kažkokį pjauna grimą, sako, eik nako iš čia. Išmetė mane, kur čia. Sako, tu negrįši, kol tu Rusijos nepasieksi, žinai, va. Aš jau lapiną vadinu, kur čia lapas, kur čia dega ir kur čia. Turėsi narutą pereiti viską, kur sausainį savo suvalgyt ir dar ant kilpas pasigaminti devynetą, žinai. Aš nesuprantu, žinai. Sakau, kas čia blėt devynet, kas čia blėt, kada tu čia man spėjai pasakyti, žinai. Sakysi, jeigu dar bandysi per šokti per tvorą, gausi šūdą, žinai. Aš čia kaip tik tas sakau, sausainis, čia Rusija, bet mes tave kur čia padarysim, iš tavęs dainą padarysim kažkokią tai, žinai. Suremiksuosim ir supysim, žinai, tavo galvoje. Jis, tu sakai, blėt, blėt, nu čia kažkoks Mario levelis yra, o kitoje pusėje, blėt, aš jau radau kažką, tai žinai. Ir tas žiūri, žmogus, blėt, jo, aš irgi noriu kažkaip tai tą emeraldą paimti. Ir sako, blėt, džiavas, jau, blėt, prasileidau, karočiui. Biški prasileidau tam kiškiui kažkokiam, kur, blėt, kas čia daros, nakui. Aš čia mafijos bosas, aš čia teleportavau. Šitą, žinai, žmogų, jis net nesuprato, kaip aš jį teleportavau. O tai jis pirmas atsiteleportavo, po to, žinai, aš čia įsigrūdinau, kur aš lapinas dabar. Žinai, aš moku jau teleportuotis, kur čia. Čia kažkokia debilizacija iš Naruto, turbūt. Išmokom, kur čia mus čia kukiais, kovo šūkiais apmėtė, šūdais apmėtė, kur čia išgalvojom, kas čia darys. Mes atgal kurvą mėsim dabar tuos šūdus. Sako, jau emeraldą turi ir kuržo šustravoja manęs kiškis kažkas tai duchas, blėt. Sako, jau piktas, blėt. Jau aš į kitą mafiją nuteleportuoju, sako, vardas tavo dega, žinok. Mindė. Aš tą atimė garačiais ir čia su peilis kažkokį šustravoja, žinai. Čia kuro turbūt jau motina kažkas tavo vaidina ir čia, žinai, kuro reikia apkirpti, žinai, tą pidurą. Kažkas čia nusipirko. Va, papirko, žinai. Sakau, viskas, kurva. Sukis tu, nukirpsiu aš tave biškį. Nu, biškį veidelį. Apsnarglinsiu, čia. Nes kurva jau mane užpisa, kaip čia. Pisa proda kažkaip čia. Sako, motina, ne motina, kažkaip tai pudrina, žinai. Smegenis, aš ten pas mafijos bosą buvau įsikimalinęs kažkokį tai. Buvau klimpęs į šūdą kažkokį tai. Ir vos nesudegiau, žinai. Sako, aš, blėt, pavalgiau vėl, karo čia mafijas. Tas raudonas, aš vis tiek piktas, aš turiu naują vis tiek. Kažkokį tai, žinai. Aš sako, tu mane apkirvai, jau gavai, karo čia, raudoną, žinai. Tavo dabar policija gaudys, karo čia, visą gyvenimą. Ir kur, va, aš mečiau tą raudoną, tegul tave, mė, tegul tavo randa, aš, sako, aš tave priduosiu, jau, kur, tu šūdas esi, karo čia. Bet ten kažkoks kamaliukas buvo, žinai. Toks baltas, bet kažkoks raudonas, žinai. Kažką ten dar įmetė, kur gaidys. Aš to įsirasiu, žinai. Sako, dabar dink, nu, blėt.
kažkokį jau fotkinę, ne, jau tu irgi nori, karšiai. Sako, aš čia netyčia, blėt, kažkokie draugeliai skrido, kuruo čia fotkina. Kur, va, tu visą laiką turėjai tas draugelis ir dar dažu kažkokį. Jau tu pasirašysi šitą mušį kažkokį, kas čia dar, žinai. Kokia čia istorija dabar, pinas ir čia dar lietus lyja man, blėt. Kuruo per lietų čia vaikštai, kuruo, kas čia dar, žinai. O ten viskas per lietų, kuruo, čia buvo, sako, kuruo, per tą lietų, kuruo ir teleportuojas dabar tas pinaris tėvės. Ir visi čia teleportuoja, kol lietus lyja, man atrodo, čia. Nu, kuruo, sako, pasimsiu Blessing of the Lentas. Kuruo, čia, the ends. Kuruo, apmėtysiu šūdais dabar. Dabar tai tikrai hilins jos, kuruo. Ar šitą gavau, blėt? Užsimečiau savo kurvą, puf, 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 kurvo, čia jau, blėt, vėl teleportavo, kur man sako, jau viskas dabar tave, kurvo, čia padarysim, nes kai pasiėmė tą blessingą, tai jau kurvo, tas sentas sako, tu jau plečte agent to the ends, kurvo, gaidys tu, kas tu toks esi, sako, kas tu toks, Maksas atėjo irgi, kur, ką tu toks turnelis, tu toksai, o tas kurvo, sakau, blėt, aš viską skaičiau, viską čia, išgėriau už jūsų kuro visą tą kraują, kurą pasėmėjau ir, blėt, užsikabinau ant šitą, žinai, šitą jau pakausiu kurvą. Ir pasirodo, čia aš, blėt, pisau protą, nes aš jau skridau, žinai. Išskridau, aš kažkokį duką pamačiau, kažkokį Hitlerį, žinai. So, kas tas Hitleris, nahui? Čia kažkoks tai beaconas, rodo man kažkoks, bet nedabaigtas, žinai. Kuro čia reiks dabaigti tą Hitlerį, kažkaip tai sudaužysiu aš, jeigu pamatysiu, sako, bet paskui rodo per televizorių pieštuko ataka kažkokia, nu nesuprasi, kas čia ką rodo, blėt, sako, Peter Griffinas, nu pasižiūriu, žinai, Peter Griffinas, nu ten, karačia, visokių multikų prisižiūriu, jau kempinas, karačia, vaidenas, bet po to, žiūrėjau, kažką pažįstu, žinai, jau kažkokį PewDiePie, blėt, jis apsirengia, jau, sakau, Hitleris tas PewDiePie'is buvo. Va šitas kurva, kur man metė, va šitą į mano kiemą, šitas Hitleris, vėlėt. Jis jau norėjo mane sudeginti su policija, sako. Sako, susipažink dabar, kurva. Aš čia kurva mafijos bosas, aš moku pakeisti spalvą, žinai, jau žaibą galiu mesti, kurva čia, tau pizė bus. Aš sakau, tu tik apsirengiai kitais drabužiais, pidipajau. Aš čia galvoju, aš jau tave myliu, žinai, aš tau irgi žaibą. Aš čia jau turiu žaibą, supranti. Šiaip nusisuko, blėt. Bet jau policija pradėjo gaudyti. Kuruoj, kas čia darės? Dabar tave sukirsi, žinok. Tu dabar eik pas princesį savo, kurva. Tu geriau eik pas princesį, sakau. Tu čia manęs nepapirkinėsi. Kuruoj, gaidys kažkas tai. Kempinės mėtas, kiaušinės visokius. Kuruoj, daužas, sakau. Sako, kešmiosai, nu, kašmiras toksai. Eras. Oro direktorius. Nu, gali pasikeisti, bet tu, kuruoj, čia pasikeis, kad gal susidegink, žinai, apie, kaip tu tai padarysi, blėt. Nu ir kuro apie dipais galvoju, kur čia, blėt, tas daiktas, žinai. Jau kuro aš napisu šį. Kašmyra kažkokiai susapnuojasi, žinai. Sapnu pasaulyje, kur čia, jis, blėt, žiūri į save, kur čia, kaip čia, blėt, jis atspėjo, kad aš napisu šį. Nu kažkokia snaiperė, žinai. Nu kuro, blėt. Sakau, jau viskas, blėt, nu, sniper atėjo, kuro čia, teenage ninja turtle, kažkoks tai creeperis. Kuro, pusiau creeperis, blėt, kas čia daras, blėt? Oi, kažką nušovė, blėt. Nu, tu, blėt, nušovė ir kuro dar sigariuką kažkokį užsidegė, blėt, va čia mano namas, blėt, bus. Kažkas čia negerai, blėt, pasirodo, tas creeperis buvo tik tai, žinai, šalmelis kažkoks tai. Ir vėl, kuro čia, grįžo, kurio čia geimeris, sako, nusipirksiu save, blėt. Bet čia buvo, kurio čia, dar pamatė kažkokį vaiduoklį, žinai, sako, nusipirk save, kurio čia. Nu, blėt, kažkoks įdomus, 969, sako. Kas čia, blėt, daro, žinai. Po to jau, kurva, Mr. Beastas keliasi, jau, kurva, tau bus pupu dėdės, žinok. Aš jau prikėliau savo Mr. Beastą, jis čia mane papirkinėjo, aš jau supradau, kas čia daro, blėt. Kodėl čia mane nurenginėja ir aprenginėja, ar šia, nu, bus tau popo, žinok, nes, sako, blėt, ką tu čia nusipirkai, žinai, kas čia nusipirko, kažkokia geimerė, o tu geimaksas, kur,
Tu gal gėjas kažkas jau pasidarei, gėj maksas kažkas. O tai ir dar popį kažkokią nusipirku, žinai, kas čia daras dar. Ir sakau, aš popį jau laikau, aš toks būsiu populiarus, sakau. Ką tu čia, blėt, pizdi protam, kur aš žiūriu, aš čia pjaunas, žinai, tie du, toliau, ką čia. Aš čia, o čia ir man vėjai, viskas čia pjaunas, čia pievas pjauni, žinai. Sakau, kurva, aš jau susiradau savo, kurva, medį, va, čia viskas pjaunas, jo, blėt. Žinok, pas mane sparnai dideli, žinai, sapnų, karačia, karalystė. Sako, fusis, ateina raudonas, blėt, to aš tą padarysiu, orange bakerį, kurva, nudažysiu oranžiškai biškį. Taip greitai mes čia, karačia, prasimėsim, čia kažkas nepataikė, blėt, o jau mes jau įsutokiam, karačia. Iš galvo, kur čia, blėt, Bet kaip jis išnyks iš mano pasaulyje, jeigu aš nenoriu palikti jo, blėt, vienas žinai. Kažkas ta Ana 47 kažkokį agentį, blėt, surado. Ir, blėt, sako, Fusija jau grįžo iš sapnų karalystės, tas, blėt, ir jau liko kempinė tik tai ištapydė. Pavyzdžiui, biškį gaila, bet tai ir cigariukas supis, žinai, tą kempinę kažkokią, tai kas čia yra, blėt. Bala tik lygo kažkai, nesigilins į balą, gal aš galvoju, sigariukai kažkai čia. Man vaidenas, kas čia yra, žinau. Nežinau, blėt. Sako, čia jau kurva zu levelis. Vėl tas zu levelis, kurva čia kažkoks cukrus, bet aš jau atpažįstu cukrų, kurva čia. Sakau, pis nakai čia. Numetu kelnes čia užsidėk, kurva čia. Jeigu tu kažkoks tai ant venomas, tai jau, kurva čia gali čia, blėt, zu levelį savo varyti. Sakau, kur va, drasis kėdys kažkoks tai. Atsirado, blėt, o man čia katlėrininkas, kad atsirastas, sakau, nusipirksiu Moniką, kad čia šalčiutę pašaltintų tą katlėrių ant šito pašauktų, žinai. Šaukimas į teismą vadinas, blėt. Nu, kur va, čia prieš teisėjus, kur čia atsistoja žmogus. Vieno nemato, bet vieno žiūri, kur čia tiesiai, kur čia į jo širdį, kur čia. Kas čia dar, žinai. Sako, blėt, Tu mūsų princesę paėmė, karočiai. Sako, ten princesė toj bus paimta, žinai. Ir tu, kur nesupranti, kas čia daras, žinai. Nes tu šokinėjai per vagą, kas čia per idiotai, karočiai. Šokio paėmė lelyje, karočiai. Nu, karočiai, įdomiai. Nes tu toks klaustikinės esi jau kurva žaibojas visiems. Jau kurva svaidai žaibus, nes kurva PewDiePie nukartai nuo vaizdą. Sako, kažkoks rusas, blėt, eik nakui iš čia. Netikiu, kad žemė plokščia, tai jau pasižiūrėk, kokia plokščia žemė. Jeigu Minecraft'as plokščias, gal ir žemė plokščia, nes šiaip efficient susidaro. Ir greitai gali padaryti viską. Matai, įsisukau ir ten buvo mano namas, karačiai. O ką jau daryti, žinai, ir teleportuojas kažkai, tai pasižiūrėka. Nu, kažkokia nesąmonė galvas. Nu, ir sako, karačia, kažkas čia Jake Pofkilas ir Lisa Violeta susirinko, karačia, į tavo... Sapna, karočia, jau kuruoju galvoju, jau padarys policija tave, blėt. Einu pažiūrėt paveikslus, PewDiePie'is čia, kur kampės stovė, aš jau kuruoju nuo paveiksluose, kaip jis sudaužo, karočia, tas Jake Paul'as. Ir kažko čia solvina, karočia. Nu, kažkokį levniuoja, kažkai darysi. Ir pasirodė čia T-Series varas. Ir jį, karočia, iššoko ir padarė savo T-Series, nes čia buvo, karočia, pizda dragonas kažkoks. Nu, čia... Nu, tas, kur va, Justin Bieberis kažkokia pizda dragoną pasidarė savo į Indiana Jones'ų, pripisa čia kažkur ir savo arbatėlę gerą, žiūri, kaip čia durniojas visi. Visi durniojo, visi durnina kiti vieni kitus ir kur čia ta arbatėlė prisikėlė, kur va, čia netai pakaitinai biškį toj moteris ateis. Sako, du karus, kur čia... Su korevam, rusai, kur čia pešaisi, visi čia pešaisi, toj kokie moteris ateis ir, blėt, padarysi normaliai arbatą, kad būtų čia su pyragaičiai, žinai. Jis sako, PewDiePie su piso, tai dabar pyragaitį galima padaryti iš jo. Tas Justin Bieberis sako, blėt, mane, kur čia heitino, tai dabar ten gal kam nors kito heitino, žinai, ar gal pyragėlį kokį heitino. Nežino, koks čia vardas, o gal čia ir nuredėjo, kur čia. Mašina kažkokia. Kas čia daros? O gal čia ne mašina, žinai,
kažkokie šokinėjai, blėt, dar du pacanai reikės sugaudyti dar šokoladas, kur aš, nu, tokia įdomi arbata gaunas. Sako, ant vienomas deep shitas, kur aš, nu, kažkoks teletabis, blėt. Ir pasakai tu stebuklingą žodį teletabis ir užmeta tau šalmą, kur aš, jau tu pisi žaibais čia, nes, kur aš, jau toks maksas jau didelis, blėt. Jau kuro, čia kartūna, jau kažkokia nerealybė man, kuri kažkokia debilizma. Suku jau, kuro nupiso šino vaizdo, nakui, aš tą maksą. Bet kažkaip aš esu dievas ir aš nenoriu tave skrest labai daug. Tai čia ta šalmas yra man gynybė nepriemonė, kurio čia. Tai tu, kurio čia atsiknys, gerai nuo manęs. Aš jau kažkaip čia viską matausiu, jau man kažkaip vaidenasi viskas, aš jau tuos pasidarysiu dar geresnį namą ateity, žinai. Nu, aš jau galiu ir kardą pasiimti, ir galiu per žolę, žinai, kirsti visokius dukus, žinai. Iš čia, žinai, aš jau toks esu, žinai, droperį pasiėmiau kurvą vis tiek. Štai kurvą nudropinsiu. Devil Brownas, karočia. Nu, aš šiokiuosiu, nes kažkokia jodo magija man jau. Matas, čia užaiboja, karočia, kažkas. Inventoriai mano, kas čia darosi? Aš čia daug noro turėjau, aš stengiu jis gyventi, karočia, dariau kažkaip, nes nepavyko, žinai. Nu, kažkoks Devil Brownas jau iš karto, supratau. Kažkokia jau juoda magija, blėt. Todas Howardas yra kažkaip prisidėjo, nes aš Skyrimą kažkaip pamėgau ir dar kažką įsiminėjau, blėt, ant greičio, žinai. Einu pasižiūrėti dar paveikslų, kur čia, ir čia, kur čia įsimylėjau, žinai. Bet aš jums nurodysiu, kur čia, kad čia nesivaidentų, žinai, tas meilės irgi sakys, iki nako nuo manis. Aš jau, kur čia, savo pypkę turiu, kur čia. Sako, jau levelis kažkoks tai meilės, žinai, jau renkasi kažkokį trikampį, žinai. Sako, reksais jau kuro, aš tave išrausiu, žinai. O čia kažkokie draugeliai irgi renkasi, kažkokia grimorė nusipirko tos draugelius, kur aš, sako, jau, jie tu pažįsti grimorę, sako, aš ant vienamą kaip ir, blėt, sudegino ant morę, sako. Užėjau pas ant vienamą ir biškį sudeginau iš jį ten. Kur čia, nes norėjau ten biškį, žinai, padaryti keksų. Nu, kažkokia pramogą savo pasivesti, nes šiuo atvenamės kažkaip tai traukia mane. Aš, nu, jis kažkoks įdomus žmogus. Sako, jau susijungiam, kur čia, kažkas jau susijungi, žinai. Tipo, Reksaras jau sako, aš čia, blėt, vaidinau policiją, bet kažkas man įsiuvo, žinai, tą. Sako, arba nusiuvo, kur čia, snapelį, kur čia, kažkaip jau įdomiai, žinai. Arba įsiuo ir galvoju, kad policija, aš dirbu ir aš noriu tos nepelius irgi nusiūt, karočiui. Iššokia debilizacija pasinarė. Nu, karočiui, nočias sako, e. Susiminkit, kur mes čia kažką kūrėm, žinai, Skyrim kraftą. Susitiko du šūdžiai kažkokie, tai Tony Hawk'as ir proskeiteris, karočiui, tas nočias, kurio proskeiteris, stopudovai. Nes tas irgi, ant vienomis yra kažkoks skeiteris, tai kas čia, kokie skeiteriai susirinka. Kažkokie įskrolą Skyrim kraftą kūro, blėdė. Ir šūdas, tai užlipo šūdas kažkas tai. Sako, aš šitą nusipirksiu, blėdė. Jau kūro nusipirko. Greitai, kūro, 100 milijonų, blėdė. Kas čia 100 monikų? Sako, galvoju, jau kažkur iššoksiu, kūro, aš jau zūkis. Čia įmėsiu šitą, kūro, čia. Čia šitą užsidėsiu, kur aš čia šalmą, kaip visi daro, kur čia ai, reikia gal nusiimti ir ten uždėti, kur aš čia. Kažkokia joda magija, jau kūrė tas gaustorinas, kažkoks pidarastas. Nu, bet jau baigėsi Šrekas pirmas, jau reikės pradėti antrą dalį.